Gerą vakarą, kviečiu žiūrėti antradienio žinių laidą. Fotografuojančių moterų klubas surengė šventę Marijampolės senelių globos namų gyventojams. Pagerbti geriausi žaidimų sporto mokyklos sportininkai. Kultūros centre žibintų ir kitos kalėdinės atributikos paroda. Kaunietės fotografės lankėsi Marijampolės kartų ir globos namuose. Fotografuojančių moterų klubas jų gyventojams surengė nemokamą fotosesiją ir padovanojo padarytus portretus. Šiandien fotografiją galima padaryti ir atspausdinti per kelias akimirkas. Tačiau daugelis žmonių neturi savo portretinių nuotraukų. Minint tarptautinę neįgaliųjų dieną, kaunietės fotografės nusprendė apsilankyti Marijampolės globos bei kartų namuose ir jų gyventojus įamžinti portretuose. Fotografės į mūsų miestą atvyko su visa komanda. Kirpėjos kūrė šukuosinas, visažistės darė makiažą ir visą kiekvienam fotosesijos dalyviui svarbu įvykį lydėjo gera nuotaika. Tiesiog džiaugiamės, kad Kauno fotografuojančių moterų klubas ir draugai kartu su Marijampolėje gyvenančia savo kolegė mums pasiūlė tokią gražią šventę, kitaip negaliu pavadinti, ir iš tiesų labai smagu, kad tai vyksta tarptautinės neįgalių dienos proga, kai mūsų čia pagyvenusiems žmonėms ir vienuose mūsų globos namuose ir kartų namuose, tiek vaikučiams, tiek pagyvenusiems žmonėms padovanota yra didžiulė šventė. Tai jiems daromų šukuosenos, makijažai, fotosesijos vyksta. Ypatingai džiaugiasi pagyvenę žmonės, nes iš tiesų tai yra praskaidrinta jų kasdienybė. O sugalvojome, kad tiesiog pasiūlė mums tokią gražią idėją ir labai labai esame dėkingi. Kodėl fotografuojančios moterys pasirinko mūsų miesto senjorus ir vaikus, paaiškino klubo vadovė. Todėl, kad Marijampolė ko gero niekada nebuvo šitokio projekto. Tai va, atkeliavome aplankyti jūs, o kai sako, visada reikia gyventi draugiškai su visais, taip ir draugom. Esame buvę pradžioje, dirbome Kaune, po to važinėjome po Kauno rajono, Kėdainių rajonus. Esame pavažiavę ko gero 6 taškus rajonuose. Tai va, to šiemet išpuolė taip, kad pas jūs į svečius atlikėm. Tai kaip sekasi kurti marijampoliečių portretus ir kokią naudą iš to gaunate jūs? Puikiai! Visi labai puikiai, kadangi tai yra šventiška nuotaika, gera pozityvi atmosfera, visi labai džiaugiasi. Visi dalyviai stengiasi atiduoti kuo daugiau gerų emocijų. Mes pozityvą, todėl kad eina tarpusavio atgalinis ryšys. Mes taip pat, kiek atiduodam savęs, tiek mes gaunam iš tų žmonių, pas kurios atvažiuojam. Vairuotojas galimai neįvertinęs slidžios kelio dangos, pavojingai manevruodamas sankryžoje, nesuvaldė automobilio ir nuvertė kelio ženklą, bei visiškai sugadino šviesoforo valdymo bloką. Net nestaptelėjęs automobilio vairuotojas pasišalino iš eismo įvykio vietos, palikdamas apgadintą savivaldybės turtą. Tačiau bėgdamas nepastebėjo, kad įvykio vietoje paliko štai šią priekinę savo automobilio dalį. Gruodžio 3 dieną apie 20 valandą avarija užfiksuota Vytauto gatvėje prie 43 namo. Įvykio metu galimai pilkos spalvos Audi automobilio vairuotojas apgavidino kitą stovintį automobilį Opel Zephyrą ir pažeisdamas kelių eismo taisyklės iš eismo įvykio vietos pasišalino. Kelių policijos skyriuje tiriama avarija galima įvykusi gruodžio 4 dieną apie 3 valandą nakties. Magistralinėme kelyje Kaunas Marijampolė Suvalkai netoli įvažiavimo į Sasnavos miestelį nenustatytos markės krovininio automobilio vairuotojas išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą. Dėl to automobilio Ford Kuga vairuotojas vengdamas susidūrimo nuvažiavo nuo kelio ir apsivertė. Krovininio automobilio vairuotojas sukėlęs eismo įvykį pažeisdamas kelių eismo taisyklės pasišalino iš avarijos vietos. Asmenis, mačiusius šiuos eismo įvykius ar turinčius kitos tyrimui vertingos informacijos, policija prašo kreiptis į kelių policijos skyrių arba paskambinti telefonu 50 90. Policija pradėjo teikti informaciją telefonu 8 700 600 000 visais su migracija susijusiais klausimais apie pasus, asmens tapatybės korteles, užsieniečių teisinę padėtį Lietuvoje.
Centras dirbs tik darbo dienomis nuo 8 iki 18 valandos, o penktadieniais iki be 15:05. Konsultuojama ir anglų bei rusų kalbomis. Jokios skubios policijos pagalbos centras informacijos neteiks ir nesidubliuos su bendrojo pagalbos centro telefonu 112. Įrašytas pranešimas pokalbio pradžioje praneša asmenims, kad esant skubios pagalbos poreikiu, jie kreiptųsi telefonu 112. Jei vis dėl to tokie asmenys prisiskambins ir jiems reikės skubios pagalbos, centro darbuotojai klaus, kur asmuo yra ir pagal tai nukreips skambučius atitinkamo apskrities vyriausiojo policijos komisariato operatyvaus valdymo skyriui. Artimiausi keli mėnesiai bus skirti duomenims rinkti ir analizuoti, ruošintis pradėti konsultuoti ir kitomis policijos veiklos temomis. Kultūros centre eksponuojama kalėdinės atributikos paroda. Joje žibintai ir advento bei kalėdiniai vainikai, sukuriantys namuose jaukę ir šventinę atmosferą. Norintys pasisemti puošybos idėjų, kviečiami apsilankyti parodoje. Papuošti namus kalėdoms galima ir karpiniais. Jums prireiks popieriaus, žirklių, peiliuko ir žinoma idėjų. O jų pasisemti galima apsilankius kalėdiniais atributikos parodoje kultūros centre. Čia eksponuojami žibintai ir advento bei kalėdiniai vainikai, sukuriantys namuose jaukę ir šventinę atmosferą. Kalėdinių žibintų autoriais liaudies menininkų klubo Mūza moterys Birutė Labutytė, Ernesta Boželytė Liobienė, Rita Dijokienė, Gitana Kazakevičienė, Danguolė Kučinskienė, Aušra Skamarakienė, Eglė Bosyliūtė ir Onutė Surdokienė. Kūrė kiekviena, pirmiausia, slaptai, kiekviena pagal savo sumanymą, pagal savo vizijas žibintus. Na, o kai jau juos sunešėm, tai reikėjo suderinti ir pritaikyti šitai antro aukšto erdvei. Ir dabar žibintas, kuo jis yra ypatingas? Žibintas žiba. Ir bent jau man tai visada labai svarbu, kad tas daiktas, kuris sukurtas, jisai turėtų be abejo energetiką, bet ir kažkokį tai gyvybę. Na ir mes, kaip turbūt pastebėjot, mes pritaikom ir žiburėlius. Žiburėliai yra kai kur didesni žibintai, tai mes jau ir elektros girlandas pritaikėm, o kur mažesni, tai jau pritaikėm mažuosius žibintukus su baterijomis. Advento ir kalėdinius vainikus pristato žinoma Marijampolės floristė Lina Labanauskinė. Tad norintys originaliai artėjančių švenčių progą pasipuošti savo aplinką, kviečiami užsukti į kultūros centrą. Parodos išskirtinis akcentas skambanti skulptūra, kuri į Marijampolės kultūros centrą atkeliavo iš Čikagos. Šią skulptūrą sukūrė Kenetas Nelsonas, o jį kūrybą įkvėpė garsi lietuvių kilmės aktorė Nijolė Nelson. Jie yra dviejų mylinčių žmonių ir kaip aš jau juos dabar paprastai stengiuosi žiūrovam pasakyti, tai yra meilės simbolis, kuris skambantis ir šiaip jau jisai tikrai per visus metus užima tam tikrą vietą, bet šį kartą jisai yra pagerbtas be abejo tarp žibintų ir tiesiog belieka daugiau mūsų žiūrovams susirinkusiems atrasti kur kas daugiau ne tik tai šviesą, bet ir aidą, meilės aidą. Ir iš tiesų dirstelėje ten paėmę plaktukėlį, jie gali apeiti tris ratus apie varpus ir paleisi aidą savo būsimiem palinkėjimam. Kalėdinės atributikos paroda kultūros centre veiks iki trijų karalių. Savaitgalį žaidimų sporto mokykloje vyko geriausių metų sportininkų apdovanojimo šventė. Jaunuosius sportininkus pasveikinti atvyko Marijampolės savivaldybės administracijos direktorius Sigitas Valančius. Baigintis metam žaidimų sporto mokyklos bendruomenė susirinko pabūti kartu ir prisiminti pasiektus laimėjimus. Geriausių sportininkų apdovanojimo šventę pradėjo grupės OPA šokėjus. Dovanas jauniesiams sportininkams įteikti atvyko Marijampolės savivaldybės administracijos direktorius Sigitas Valančius. O geriausių šį mokyklą išaugino visą būrį. Šiais metais mokykloje buvo mokėsi 451 moksleivis, lankė 5 sporto šakų grupės,
tai krepšinio didžiausias vaikų skaičius, tinklinio, regbio, šaškų ir šachmatų. O kurie jūsų nuomonė jauniausi sportininkai geriausiai šiais metais pasirodė? Jauniausi ir geriausiai pasirodė tai šaškininkai. Audrius Domarkas pasaulio šaškių greitųjų šachmatų šaškių pirmenybėse iškovojo trečiąją vietą, o brolis jo ketvirtąją vietą. O kitų sporto šakų šiemet labai gerai pasirodė Paulius Pulkinevičius, kuris dalyvavo Baku už Lietuvos rinktinę gynį garbę. Iškovojo savo lentoje penktą vietą, tapo Lietuvos čempionu ir tarp savo amžiaus vaikų, ir tarp vyresniųjų. Ir dalyvavo pasaulio pirmenybėse, asmeninėse pirmenybėse, Juan Mantyske Rusijoje, iškovojo 15 vietą. Bet tai yra labai geras pasiekimas. Netgi Rusijos kažkoks tai žaidėjas atsiliepė, kad pasakė, kad Lietuvoje atgimsta šachmatai. Už pasiektus rezultatus taip pat buvo apdovanoti krepšininkės Nemėja Grimelauskaitė, Jeva Markevičiūtė, Brigita Valantinaitė ir Gerda Tamoševičiūtė. Krepšininkai Ernestas Sederevičius, Kasparas Berenis, Ignas Antanaitis ir Martinas Dvylis. Tinklininkai Armandas Bielskus ir Marius Alaunis. Jauniesiams sportininkams siekti pergalių padėjo šachmatų treneriai Rolandas Martinkus ir Antanas Lideikis, šaškų Vitas Labutis, tinklinių Roma Sujeta, bei krepšinių treneriai Gintautas Žibūda, Aivaras Žibūda, Mindaugas Sagaitis ir Ela Bajorūnaitė. Savivaldybės administracijos direktorius Sigitas Valančius pasidžiaugė mūsų miesto sportininkų pergalėmis ir sportuojančių gausa, bei pažadėjo, kad sportuojančiam jaunimui lėšų visada bus. Mes sugebame išlaikyti 4 sporto mokyklas. Žinoma, ne tiek lėšų galim skirti, kiek jie pagėdauja, tačiau tos 4 sporto mokyklos visos tikrai garbingas stovauja mūsų Marijampolė. Man labai džiugu, kad užvakar kaip tik teko dalyvauti jaunių ir jaunučių Lietuvos sporto žaidinių nugalėtojų apdovanojimuose, pagerbimuose, jos pagerbė savivaldybės vadovai. Tikrai labai daug pasiekimų. Labai džiaugiuosi, tame apdovanojime labai daug apdovanotojų buvo ir šios mokyklos auklėtinių. Labai džiaugiuosi tuo, kad tos sporto mokyklos mums yra reikalingos. Sakykime, bendro laimo mokyklose viso per šiems mokslo metams sumažėjo moksleivių 305, bet sporto mokyklose besiugdančių, besitreniruojančių vaikų čia yra santykinai žymiai mažiau, negu mažėjo moksleivių skaičius bendro laimo mokyklose. Tai dar kartą rodo, kad tos sporto mokyklos reikalingos. Sunku surasti Lietuvoje tokią savivaldybę, kur būtų 4 sporto mokyklos ir šitiek daug propaguojama sporto rūšių, tiek individualaus žaidimo, individualių sporto rūšių, tiek komandinių žaidimų. 2016 metai skaičiuoja paskutinės dienas, todėl visi tikisi išgirsti šventinius palinkėjimus. Norėčiau palinkėti didžiulės sveikatos, gal paprasčiausiai didelis žmogiškos šilumos ir laimės. Jauniesiams sportininkams linkiu nesustoti. Pradėti sportuoti būtinai ir siekti, gal ne visiems pavyks siekti aukštumų, bet tai yra indėlis į save tobulinimą. Na, aš tikiuosi, kad mūsų ateityje Marijampolės sporto infrastruktūra plėsis. Tikrai mes pasistengsime daryti geresnės sąlygas sportuoti, ypač komandiniams žaidimams. Savaitgalį San Marine vyko prestižinės kultūrizmo ir fitneso mėgėjų varžybos. Jose Lietuvą atstovavo 2 sportininkės, iš kurių viena Marijampolės klubo Tauras auklėtinė Daiva Varnelienė. Šiose varžybose marijampolietė dalyvavo pirmąjį kartą. Kūno fitneso kategorijoje per 163 cm tarp 13 dalyvių ji pateko į finalinį šešetuką. Tačiau per žingsnį liko nuo prizininkių pakylos ir iškovojo aukštą 4-ąją vietą. Tiek informacijos paruošėme šiandieną. Ačiū, kad mus žiūrite ir iki pasimatymo rytoj. Sudie. Užsisakyk Mezon internetą ir gauk išmanėje televiziją dovanų. Taip, dovanų. Išsaugok prasuk, atsuk, žiūrėk nuo pradžių.
Sutartis sudaroma 2 metams. Modemas ir SIM nuo 2 eurų. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, pūs vakarų krypties vėjas, 2 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 6-7 laipsnių šalčio. Rytoj diena bus debesuota, pūs pietvakarių krypties vėjas, 4 metrų per sekundę. Dieną termometras rodys apie 1 laipsnį šalčio.